Taigi, sveiki visi, su jumis sveikinuosi aš Aidis, na ir šiandieną mes sutinkame trečiajame epizode iš privataus begėdžio serverio. Tai aš iš tikro pagalvojau, kad aš pradėsiu Minecraftą žaisti atvirkščiai ir nestatysiu pirmo namų, ten kažkokių fermų ir panašiai. Tiksliau, fermą statysiu, bet nestatysiu maisto kažkokių fermų, o statysime šiandien Irono fermą, aš taip pagalvojau. Iš tikro nežinau, kodėl Irono, bet aš pamąsčiau, kad man iš tikro Irono prireiks ateity, jeigu statysiu kažkokią fermą ar kažką. Aš nelabai serveryje žaidžiau pastarosiom dienom. Turbūt pastarąją savaitę iš tikro ne per daugiausia žaidžiau, nes turėjau reikalų. Žodžiu, aš prisijungiau ir radau šitą dalyką pastatytą. Baneris ir čestas. Ir dar bambukas. Tai aš jau nujaučiu, kad čia Edas arba Valentas pastatė, nes aš pats tai tikrai nedėjau. Turime laišką nuo Valentukso. Light blue color. Laiškas. Gerai, mes... O, koks skydas. Blemba, tai man gaila dabar tokio naudoti iš tikro. Čia yra mūsų miesto, kaip suprantu, simbolis, bet jis kažkoks netaip atrodantis kaip tas baneris. Bet žodžiu, mes turime savo miesto simbolį, mūsų miestas taip atrodys, šitaip žymimas. Sveikas, suprantu, kad išrinktas baneris tau nelabai patinka. Ačiū Valentuksai, tai čia Valentas, žodžiu, man dėjo šitos dalykus. Šiaip, žinot, ką dar šiandien sugalvojau pasidaryti? Iš šitų deimantų savo įrankius. Truputį, žinot, progresiuko, kaip sakant. Galime pasidaryti pikeksą, galime pasidaryti kardą tikriausiai, šiupelį. Šiaip nežinau, ar man šitų įrankių visų reikia, bet aš visus pasidarysiu. Ir kaip matot, aš turiu belė kiek molio. Tai ką man molis, tai aš realiai statysiu savo namus iš molio. Tiksliau, ne iš molio, o iš briksų. Nu, bent jau taip galvoju statyti. Aš nežinau, ar taip gausis, nes nelabai moku aš statyti šitų dalykų. Kitas dalykas yra, man reikia atsigabenti vildžerius pas save čia į miestą. Aš žinau, kad vildžeri yra ten uždonsės toliau. Čia yra viena mano karvė, dar reikia antros, kad galėčiau subrydinti jas, dar nesusiradau. Čia kažkas labai gražiai pasidarbavo prie mano namų. Tikriausiai reikėjo smėlio ir dirto ir atėjo tiesiog prie mano namų ir iškasė viską. Nu bent jau, ta prasme, galėjo nukas, bet bent jau tvarkingai. Nes, nu pasižiūrėkit, kaip ten atrodo. Ta prasme, atrodo, kai kažkoks griferis būtų atėjęs ir nugriovęs viską. O kol mes plaukiame kitą krantą, nepamirškite paspausti patinka mygtuką. Pabandom surinkti 1500 patinka. 1500 patinka būtų žiauriai šaunus skaičius. O jeigu dar ir prenumeruoti paspausimėt prenumeruoti. Aš būčiau apstulbęs. Kadangi čia tiek smėlių yra nukasta, aš truputį irgi nusikasiu, nes man reikės stiklo. Blemba, šiaip turim tik tą enchanting table tenai savo sponę, ne sponę, kaip čia pasakyti, miesto centre. Gal reiktų eit pasinaudoti, vis dėlto užsienčiantinti savo įrankius, turi 28 lygius, tai visai būtų galima panaudoti jos. Doncija yra pastatęs XP fermą, aš nežinau kur tiksliai, bet kažkur prie jo namų, tai bent jau tas yra gerai, kad visada galėsime apsirūpinti XP. Gerai, pasiimam lapį. Lazulį ir man atrodo judame link miesto centro, ten pasienčiantinsim. Žinokit, kiek čia matot, kad pastatytai yra, aš čia nei biškio darbo neprisidėjau. Gerai, čia kažkieno čestai, daiktai, taip toliau. Gerai, mes einame enčiantinti, turime čia... Oje, tu kokio prasti enčiantai. Oje, tipo taip blogai. Efficiency 1, wow. Efficiency 3 aš paimsiu. Ir Fortune 1 aš paimsiu. Efficiency 2. Sharpness 2 irgi paimsiu. Šiaip neblogi visumoje enchantai. Gerai, dabar mes keliaujame iki Doncės namų. Tiksliau, už Doncės namų ten yra, mačiau kaimiečių. Man atrodo, du kaimiečiai tai tikrai yra. Nu, man realiai dviejų ir te reikia, aš daugiau prisibrydinsiu. Ui, kažkur palaukit, ne ten atėjau. O, yra vienas, tikrai vienas yra gerai. Ai va, dar vienas, tai tie du ir buvo prieš tai. Sėsk! Oi tu. O, atsisėdo. Dabar turėsime nuplaukti iki vandens ir mes apiplauksime visą ratą ir turėtumėm pagal idėją nusigauti iki namų. Gerai, čia kaip ir viskas gerai kol kas sekasi, bet va čia va mes priplaukiam problemą. Nes čia mes jau nebegalime praplaukti, tai man pagal idėją užtektų taip tikriausiai praplatinti. Svarbu, kad vanduo siektų ir aš turėčiau galbūt praplaukti, turėčiau čia liktai stilpti. Sukursime savo upelį, kuris net neturėtų egzistuoti. Gerai, aš galvoju, tas kaimietis turėtų čia pratilpti, plaukti. Bet aš nežinau, ar valtis čia plauks iš tikro, nes čia jau sekluma realiai. Aišku, biški nešioja, biški taip toliau, biški sunkiai. O dabar eis plaukti. O, eina, labai gerai. Gerai, man čia dar reikės greuti, nes čia nėra pabaiga, kaip sakant. Gerai, kaip tave reik pakelti, tu man dabar atsakyk. Ne, tu kiaušas visiškas. Ne, žinokit, tie kaimiečiai, aš nežinau, jie visais laikais kažkokie buvo netokie. Jie kitokie.
O, pagaliau pasikėliau, jo, papa, tiek daug reikėjo. Žodžiu, tenka man pačiam savus kelius čia pasidaryti, nes čia kitaip žiūriu, nieko nesigaus. Gerai, ten mano namai, kaip matome, ten tas kalnas. Aš nenoriu prie pat savo namų šitos fermos statyti truputį. Nu, ta prasme, nebus toli nuo mano namų, bet vos tolėliau. O gal čia realiai tiesiog daryti, čia labai paprasta būtų atsigabenti tą kitą kaimietį ir čia aukštai pastatyčiau tą bokštą ir viskas. O paskui, aš jaučiu tą fermą vis tiek paskui griausiu lauk, nes man jos vėliau nebereikės kažkada. Čia pasilikti zombiai neturėtų atkeliauti pagal idėją. Tai šitas tegul būna valtyje, o mes varome atsivaryti dar kitą vildžerį. Ai, bet to taip ir nepasakiau, kodėl aš neimu kaimiečių iš kaimo, kuris yra šalia mano namų. Nes ten tiesiog nėra kaimiečių, jie yra visi išimti. Sėsk, pasakiau. Gerai, ir šitą vildžerį jau būsim atplukdę pas šį vildžerį, šitą jo kamurkę. Mes jos galim realiai išlaisvinti, jaučiu. Gerai, kaip jie dabar brydinasi, klausimus, man atrodo, reikia lovo, ne? Jum reikia maisto. Maisto aš šiuo metu neturiu. Pala, jie donos turi? Iš kur jie donos turi? Kažko kalbas. Aš pasidarysiu kopėčių, kad galėčiau užsilipti fermą. Aš žinau, kad man reikia šito hoperio. Kai metukais daruva. Čia jum trečia lovikė. Aš jum duodu pusę steko bulvių. Davai jūs susibrydinkit, prašau aš jūsų. O, brydinas. Pagaliau. Turėsime trečią vildžerį. Gerai, aš nežinau, kiek man dabar kilti čia į tą viršų. 1, 2, 3. Gal ir 10 blokų užteks, aš nebeatsimenu iš tikro. Reikia iš tikro pakilti tą fermą aukščiau statyt, kad nesponintų golemai ten ant žemės. Tai čia bus lovos sudėtos. Pastatysime viską iš stiklo, kaip ir praeitą kartą. Šiaip ant stiklo, jeigu kas nesisponina šitiegi visokie mobai ir golemai ir panašiai, tai gerai, mes tiesiog sukursime tokią dėžę, labai jaukią dėžę, kur čia gyvens vildžeriai. Čia bus 1, 2, 3, 4 ir 5 lovos, nes nuo 5 vildžerių, man atrodo, skaitosi kaip kaimas ir tada gali sponintis golemai ir ginti tą kaimą, kaip sakant. Tai va, kad jie galėtų brydintis, man dar reikia lovų jam daugiau padaryti. Noriu priminti, kad nepamirštumėte paspausti prenumeruoti mygtuko. Kodėlgi jūs dar nepaspaudėte ir žiūrite šį epizodą su nepaspaustu prenumeruoti mygtuku? Kodėl? Tai jie net nėra pasidarę kažkokį įėjimo pas jas. Ai, aš savo namie tik vilnos turėjau. Žiūrėkit, aš jums padėsiu. Padarysiu šitą įlipimą. Jie su varteliais įeina, taigi čia visas avis išleisi taip. Aš ten tikrai nežodu šokti, nes mane ten tos avis suvalgys. Gerai, turiu 43 vilnas. Aš galvoju, užteks. Valentai suėdu, sorry, ką aš atpirksiu jūsų šitos javus. Jos aišku, atsodinsiu, bet jeigu ką atpirksiu, jeigu jum gaila. O, jie vėl brydinas. Palaja, ką tik brydinas. Ketvirtas vildžeris, man dar vieno reikės ir realiai jau galėsime kilti ten viršų statyti. Gerai, jie dabar daug lovų turės. Nu ką, dabar realiai toks laukimo procesas. Dar bulvių galim, nežinau, kokį 16 numesti. Gal irgi kažkom padės. Nu va, žodžiu, taip atrodys išguldyti jie visi. Ai, nors gal šitą dar lovą pakeisiu, kad gražiau atrodytų. Gerai, man reikia power drillsų. Manau, per daug pasidariau iš tikro. Kaip bėgi patys kraftinas. Kaip paprasti bėgi kraftinas. Jie kraftinasi su pagaliuku ir ironu. Nu žodžiu, pasidarom daugiau vis tiek to irono, mes atgausim paskui iš fermos. O, karvė, prie pat mano namų labai gerai. Reikės ją įsivaryti, nes maisto man reikės ir odos. Reik žodžiu dabar statyti užkilimą į patį viršų. Jo, turėtų viskas gražiai užkilti, kai būtų gerai. Gerai, aš tokius kraštelius pastysiu, kad čia neišoktų kažkur kaimietis koks. Realiai aš galiu dabar tiesiog dėti tos bėgius visus ir paskui jūs visus sujungti. Blema, bet jaučiu čia tai neužsuksiu, ne? Jo, eit savo apie šitą tai pamiršau. Lyga. Va, viskas ten nuvažiuos tiesiog įmėtis. Jo, taip, tiesiog užsukam ir jis čia įkris, palačiai neišokt. Ne, čia neišokt, blemba, kam aš dabar iššokau. Ko jūs norit iš manęs, aš jums jau visko daviau, imkite tą steką, bulvius brydinkitės greičiau. Gerai, sudėjau tos torčius realiai čia visur ir dabar, aš žinau, beliko tiesiog laukti, kol užaugs tie vildžeriai ir jos atgabenti galėsime. O, yra 5 vildžeriai, bet jie dabar blema neužaugė. Gerai, aš čia biškį palyginsiu tą plotą, kad biškio aukščio daugiau būtų. Gerai, truputį aplyginau šitą salą. Žinot, ko man dar reikia? Man reikia lavos. Jo, šito tai tikrai dalyko man reikia, nes kitaip nenumirsiu. Ir golemai nesudegs. Pala, čia veikiantis portalas. Jo, veikiantis, gerai. Jo, mes da tokiu vietoj atsiradom. Avarinis išėjimas. Avarinis išėjimas, aš jo pasinaudosiu. O, blemba, tai kaip lava man pasiekti? O, jis ir dar skelę atšaudo. Tai gerai, kad nenuėjau ten kažkur toliau. Gerai, čia yra mūsų hubas, kaip suprantu. Aš jame su pirmą kartą. Bet aš atėjau ne dėl to, kad čia hubas yra. Aš atėjau dėl to, kad man reikia fucking lavos iš kažkur gauti. Gerai, čia tai turime lavos. Labai gerai, bent jau iš čia galiu nufyrinti. Tikrai nebežudu eiti pragarą, nes čia
taip nėra ką veikti ir čia man labai pavojinga. Jie brydinasi toliau. Žiūrėkit, trys yra užaugę dideli. Čia bus taip, davai, eikit šonan. Ko jis čia visada į tą tarpą suspitė visi? Tu irgi, varai šonas, taigi. Nuvarykit visi nuo šito kampo, kas jums yra, aš nesprantu. Zombiai kažkokie, totalų zombiai čia. Keturi užaugę vildžeriai. Labai gerai, labai gerai, labai gerai. Oh, what the fuck, golemas atsirado ir simiršta. Davai, man nemažų, reik man didelių vildžerių, reik. Man tie maži... O, išvažiavo. Yes, vienas nukeliavo. Nu, golemas tegul čia miršta, aš nieko negaliu padėti. Gerai, reik antrą išsiųsti. Nu, fucking traukitės jūs. Tas... Nu, dal... Davai, tu sėdi dabar. Važiuoji čia. Keturi, tu būsi ketvirts. Fuck! Pats man karas išvažiavo. Tu būsi ketvirts. Yes. Ir dar reikia vieno, paskutinio. Blema, bet jie du tiktais ir man reikdavo palaukul jau žaugs. Gerai, man būtinai reik šitą užmušti. Gerai, užmuštas vienas golemas. Ui, kiek ten su man kartais jie pastrigė visi, man atrodo. Tave iš vagonėlio. Oi, ne. Nebandai išeiti. Tave galima irgi įstumti. Nugriaunam, tave irgi įstumėm. Oba, ai, jie palaukit susibrydins dabar dėl paskutinio šito vildžerio. Čia viskas gerai, nes penkios lovos yra, tai jie turėtų susibrydinti, ne? Jeigu atsiras penktas vildžeriukas, jo jau atsirado. Reiškias, aš tiesiog juos taip palieku. Jo, ir daugiau nebegabensiu čia į viršų, reiškias daugiau nereikia. Nu ką, žiūrėkit, dabar nugriaunam šitą dirtą ir tuoj statysime platformą, kur galės mirinėti šitie golemai mūsų. Gerai, dabar galim statyti tą platformą, kur sponinsis patys golemai. Žodžiu, čia biškį prailginam, biškį vietos padarom daugiau ir apdėliuojam cable wall, kad čia nesisponintų golemai ant sienos, o jie būtų čia vidury. Žodžiu, ir dabar reikės, kad vieną naktį jie čia išmeguotų ir tada pradės sponintis man golemai čia. Tada man reikia pasidaryti vieną čestą, čestą padėti štai čia, tada čia padėti į hopperį. Viskas, čia ironas bus surenkamas, ai, jis čia dar per tarpus iškris, tą reikės dalykas sutvarkyti. Kaip tik užteko tvoros, eina savo, kaip man pasisekė čia labai. Gerai, dabar reikia pastatyti tokį užkelimą čia iki viršaus ir sudėsime kopėčias tiesiog ir galėsime paprastai pakilti kiekvienu kartu, kai norėsime ironą pasimti. Viskas, čia pakilsime, čia galėsime išsilūtinti, aišku, reikia tik nenukristi, reikia čia atsargiai viską daryti. Čia vanduo tegul bėga, palatai jis net nepasiekia tas vanduo tenais. Čia reikia padėti, kad lava neištekėtų žodžiu. Jo žodžiu, taip padedam tas lentelės ir tada man atrodo lavą galim papilti ir čia viskas turėtų laikytis, ne? Jo, laikosi, tai realiai jaučiu golemas čia atplauks ir jis tiesiog sudegs. Reiktų daugiau hopperių įdėti, du hopperiai ir dar vien, ir dar kokius du va kibirus vandens paimsiu, kad ten gražiai reik padaryti tą srovę sutekėtų tiesiog. O jeigu aš čia papilsiu vandenį, pradeda ten tą srovę tekėti, okei, jeigu čia papilsiu, blemba, ties viduriu sustoja, kaip negerai, kai, ką man daryti? Gal ant bloko reik padėti, kad toliau tekėtų? Jo, biški toliau dabar teka. Gerai, aš nežinau, turbūt tai paliksiu, gal čia gerai veiks viskas, aš nesu įsitikinęs iš tikro. Gerai, čia uždedam vieną hopperį ir dar vieną hopperį uždedam štai čia. Gerai, viskas, visi hopperiai sudėti, čia galime tos blokus nugriauti. Aš manau, ferma, žinokit, yra baigta, jin turėtų kažkurio momentu pradėti veikti, tik nežinau dar kada. Ai, jis mažas. O, atsispolino golemas, veikia. Dega golemas, kaip galime pamatyti. Gerai, jis įsidegė, ironas, ar nukeliauja? Nukeliavo, 4 irono. Labai gerai, reiškias, ferma yra veikianti. Jo, šiaip sėkmingas statinys ir dar netrodo labai blogai. O, vėl atsponino golemas, man įdomu, kokio atstumu šitą fermą veiks. O vėliau ateityje aš manau statysiu labai didelę iron fermą, kur generuos, nu, bele kiek irono ten per valandą. O, dar vienas golemas dega, yes, turime 10 irono. Tai vat, ačiū, kad žiūrėjot šitą epizodą, iš tikro pastatėme šitą veikiančią iron fermą, esu žiauriai laimingas. Ačiū, kad žiūrėjot, nepamiršite paspausti patinka mygtuką, parašyti kokį komentarą. Būtinai paspausti prenumeruoti mygtuką ir susitiksime kitame epizode. Iki kito karto, ate!